Šratinuko pasakėlės. Sveiki, bičiuliai! Ar girdėjote, kiek daug balsų šį kartą pasisveikino mūsų Šratinuko pasakėlių laidelėje? Taip, kodėl daug? Dėl to, kad ir praeitą ir užpraeitą savaitę mes buvome tik po dvi, o dabar štai jau netgi 3 balsai skamba jūsų eteryje. Taigi, ir iš karto nieko nelaukdama prisistatau. Aš, Dalė, šios laidos vedėja, su manimi Kotryna. Sveiki. Ir Viktorija. Labutis! Taigi, o Viktoriją mes jau girdėjome, sakyčiau, tikrai senokai, nes po vasaros atostogų dar nebuvome susitikę šioje laidelėje. Todėl visą rugsėjį štai mes vis dar po truputį prisiminsim vasarą, nes aš Viktorijos noriu paklausti, kaip tau praėjo ši vasarikė? Oi, labai nuostabiai. Buvome Estijoje, labai įdomiai praleidom laiką. Taip, ir Kotryna mums praeitą laidą minėjo, kad taip pat buvo Estijoje. Taigi jūs buvote kartu? Taip, su mokykla kartu. Taigi, kur dar buvote? Namuose, namų stadione, mokyklos stadione žaidėm futbolą, krepšinį. Netgi savo ganykloje su šeima žaidėme futbolą. Tai yra labai nuostabu, labai smagus laisvalaikio praleidimo būdas. Kotryna, aš aną kartą užmiršau tavęs pasiteirauti. Tu sakei, kad ir buvai ir Vilniaus dainų šventėje, buvai Estijoje, bet apie aktyvų laisvalaikį. Ar teko bėgioti, sportuoti ir panašiai smagiai leisti laiką? Daugiau miegoti negu sportuoti. Aš norėčiau dar pridurti, kad kaip buvom kalbėję apie sportą, kad reikia sportuoti, tai aš pati pradėjau sportuoti dar intensyviau ir pradėjau daryti dar geresnius pratimus ir tuo labai džiaugiuosi, nes ir mano savijauta tiesiog pagerėjo. Ir rezultatai matyti? Taip matyti. Tai šaunuolė Viktorija, labai giriu tave už sportą, o Kotryna, man belieka tave pagirti už gerą miegą. Tačiau ne apie sportą ar ne apie miegą mes šį kartą kalbėsime. Kažkas atsidūso, galbūt tai buvo kam nors labai įdomi tema, bet mes pažadam, kad tikrai apie miegą mes dar nešnekėjome, tai kurią nors laidą tikrai pakalbėsime. Ir manau, kad jau visai greitai. Taigi, ir dabar norėčiau iškart pristatyti mūsų šios dienos laidos temą. Bet prieš tai turim, kaip visada, išsiaiškinti mįslę, kuri mums pasufleruos, apie ką mes kalbėsime. Primenu praėjusios laidos mįslę. Mėsos šmotas, vinių prikaltas. Kaip aną kartą aš jau aiškinau, kad šmotas tai yra gabalas, mėsos gabalas, vinių prikaltas. Ir kas tai yra? Kotryna anąsyk nežinojo, todėl aš ir dabar nedrįstu jos klausti. Galbūt Viktorija žino. Jeigu mėsa, tai kažkas gyvo, tai sakyčiau gyvūnas, o vinių prikaltas, tai gal koks ežys? Taip, tu esi visiškai teisi. Kotryna, tu anąsyk sakė, kad tai yra nakties dangus. Nakties dangus ir ežys, manyčiau, tai skiriasi. Labai. Taigi, ir šį kartą mes kalbėsime, kaip jau Viktorija protingai labai išmastė, kad jeigu mėsa tai yra kažkas gyvo, gyvūnas, taip ir mes kalbėsime apie gyvūnus. Tačiau šį kartą ne apie ežiukus. Nors anksčiau mūsų laidelėje buvo pasaka apie ežį, kaip ežys lenktyniavo su kiškiu, jei neklystu. Taip, o dabar mes kalbėsime apie katytę ir pelytę. Pagrindiniai gyvūnai. Ir iškart noriu paklausti, Kotryna, ar augini katę arba pelę? Nei pelės, nei katės. Dabar jau nebeauginu. Bet turėjau. Ir koks buvo vardas? Tos katės ar pelės, nesupratau, ką tu čia auginai anksčiau. Katę auginau, katiną tiksliau. O vardas buvo... Kol tu prisiminsi, dabar Kotryna galvoja, klausiu Viktorijos. O tu katę, pelę ar šiaip ką nors? Aš kadangi labai mėgstu gyvūnus, ir namuose laikom šunį. Ir dar aš mamos išprašiau, kad nupirktų kokią pelę. O tai buvo šinšilas, kurio vardas yra Šinša. Ir dar tam pačiame narvelyje gyvena ir papuga.
Tai šinčila ir papuga viename narvelyje, jie nesipyksta, papuga nekapoja jo, o jis ten neapgraužia jai plunksnų. Na, biški paraitytos uodegytės papūgos, bet taip tai gerai sutarė. Labai didelis narvelis, tai turi kur nueiti, atsiskirti, kur pabūti vieni. Svarbiausia yra draugiškumas. Na, apie tą draugiškumą ir bus mūsų pasaka, o gal Kotryna jų prisiminė vardą savo katino? Prisiminiau, labai gėda sakyt, kad pamiršau. Baksis jo vardas buvo. Baksis. O ši mūsų pasaka bus visai ne apie Baksį, nors taip pat apie katiną, o ne katę. Ši pasaka bus apie kačiuką fosforinėmis akimis. Ir šią pasaką parašė Ladžius Ojus, latvių rašytojas. Aš trumpai dabar pristatau pasaką ir mes to jau pat ją tada ir išgirsime. Kartą gyveno kačiukas fosforinėmis akimis. Dieną jo akis buvo geltonos ir paprastos, o naktį žalios ir siaubė švietė. Kai kas sakė, kad tai dėl fosforo esančio akise. Kol kačiukas buvo mažas, tos akis nedarė jam jokių sunkumų. Bet kai jis užaugo, apie tai ir pasakojama šioje istorijoje. Klausom. Bėgo kartą kačiukas fosforinėmis akimis kažkokiais savo reikalais ir jam taip belekiant skersai taką perbėgo pelė. Ne dar nedidelė pelė, o paprasta maža pelytė, visai dar mažytė. Kačiukas nebūtų kreipęs į tai nė lašelio dėmesio, mažo, kas perbėga tau kelią. Bet pelytė viduryje kelio sutriko, kaip kad kartais sutrinka pėstysis eidamas per perėją, kai link jo atlėkė automobilis, o ypač didelis automobilis, pavyzdžiui, vilkikas. Taigi ta pelytė neryžtingai sustojo savo kelio viduryje, nes nebežinojo, ar bėgti pirmin, gal dar spės perbėgti, ar pasukti atgal, o gal jau nebespės. O kačiukas lėkė greitai, lygiai kaip koks neklaužudo automobilio vairuotojas, kuriam nusispjauti į visas kelių eismo taisyklės. Ir taip bebėgdamas tas katinėlis nebesugebėjo sustoti, nors ir norėjo to, todėl iš inercijos arba įsibėgėjimo jis užlėkė tiesiai ant tos mažulytės pelytės. Ir įvyko avarija. Net ne avarija, o visa katastrofa. Kačiukas fosforinėmis akimis viena koja užkliuvo už pelytės ir nusirito kūliais per visą tą kelią, o jo gale išsitęsė kiek ilgas. Pelytė, nors buvo labai smarkiai užgauta, tuoj atbėgo pas kačiuką. Ci, sucypė ji. Labai atsiprašau. Tai aš atsiprašau tavęs, kad tave taip skaudžiai užgavau, atsiliepė kačiukas, keldamas galvą nuo žemės. Ci, nieko tokio, aš pati kalta, o tu juk ne juokais griuvai ir ko gero galvą prasiskėlei. Ne, aš sveikas gyvas, atsakė kačiukas ir žvaliai pašoko ant kojų. O kuo tu vardu, mergytė? Strikinėdamas paklausė jis. Aš tai Murkliukas. Ci, labai malonu, o mano vardas, tik nesijuok, Ciputė. Ko čia juoktis? Nustebo kačiukas Murkliukas. Labai gražus vardas. Ci, ačiū Murkliuk, tavo vardas irgi labai gražus. Taip mažasis kačiukas fosforinėmis akimis susipažino su Ciputė. Ir jie net nepastebėjo, kaip beplepant sutemo. Ci, Murkliuk. Ciputė įsigandusi žiūrėjo į kačiuko akis. Kodėl tavo akis patamsyje šviečia? Ar tu kartais nebūsi kačiukas? Murkliukas nustebo ir rimtai susimąstė. Jis pagautas nuojautos suprato, kad Ciputė bijo kačiukų. Visą tai akimoju praskriejo jo galvoje ir kačiukas, nenorėdamas gąsdinti Ciputės, ryžosi sumeluoti. Ne, aš ne kačiukas, aš paukščiukas. O kas tu tokia? Savo ruoštų paklausė jis. Ciputė nusiramino. Paukščiai jai nekėlė baimės, išskyrus pelėdą, kurią jį jau buvo mačiusi. O Murkliukas buvo visai nepanašus į pelėdą. Ci, o aš pelytė, džiaugsmingai sušuko ji ir pasiūlė. Tai būkime draugai. Būkime. Noriai sutiko kačiukas, bet prisiminęs, kad iš jo akių sklinda šviesa, kuri gąsdina Ciputę, tarė. Dabar kiekvienas eikime savais keliais, o rytoj vėl susitiksime šitoj vietoj. Gerai? Ci, mielai, sutinku.
taip užsimezgė Murkliuko ir Ciputės draugystė. Nepaprasta draugystė, o ypatinga. Ne kiekvieną kartą rasi draugaujant kačiuką su pelyte. Tačiau laikas bėgo, kačiukas pamažu išaugo į katinėlį, o pelytė į pelę. Jie abu tai suprato, bet vis tiek draugavo toliau. Vis tik atėjo ta diena, kai Murkliukas sugrįžusi namo pasitiko mama. Murkly? Tiesdama pradėjo ji. Mama, kodėl tu mane vadini Murkliu, o ne Murkliuku? Nustebo kačiukas. Na, tu jau didelis, jau suaugęs, todėl taip vadinu tave kaip didelį rimtą katiną. Mama, aš nenoriu, kad tu vadintum mane Murkliu, pašiaušė kailį katinėlis. Aš irgi daug ko nenorėčiau, sūnau, bet viskam savo laikas, atsakė senoji pruncė. Tokiu vardu ją vadino šeimininkai. Mama, ne, klausyk įsidėmiai. Rytoj pateisime gaudyti pelių. Tau jau metas pelnytis duoną savo paties triūsu. Įsakmiai ir kategoriškai pareiškė pruncė. Katinėliui net šiurpas per nugarą nuėjo. Jis šitos akimirkos laukė, bijojo, kad taip gali atsitikti, bet kad jau rytoj gaudyti pelių. Vadinasi ir Ciputė. Ne, šito nebus. Niekur aš rytoj neisiu, atšovė jis garsiai, o širdyje drebėjo, juk vis dėlto reikėjo pasipriešinti mamai, kurią Murkliukas mylėjo labiau už viską. Tada rytoj negausi ir pieno, te pasakė pruncė ir lyg niekur nieko nukiceno savo. Murkliukas nusiminė, negaus valgyti, bet tai dar nieko baisaus palyginti su tuo, kas gresia Ciputei. Ką daryti? Reikia būtinai perspėti Ciputę, kad bent jis saugotųsi. Tai pagalvojęs, kačiukas nubėgo link urvelio, kur gyveno Ciputė. Ciputė, pakvarštenė sieną pašaukė jis. Cici, kas atsitiko? Išlindo nustebusi peliukė, sulaukusi svečio tokiu netikėtų metu. Ciputė, miau, tu jau seniai perpratai, kas aš miau, ne paukštis, o katinas, bet vis dėlto draugavai su manimi, miau kaip su geriausiu draugu. Todėl aš miau noriu atsilyginti tau už draugystę, miau. Tai va rytoj saugokis, miau, niekur neik iš namų, išpiškino katinėlis. Cici, kodėl? Miau, sakau tau, jokių būdų neik iš namų. Rytoj, miau, mano mama, miau, eis medžioti pelių. Tyriai nusiminęs užbaigė jis. Cici, ačiū tau, Murkliuk. Mes pelės ir taip saugomės, todėl nemanyk, kad mums gresia didelis pavojus. Bet vis tiek, cici, dėkoju, kad perspėjai. O kaip tu sužinojai? Aš miau, mane mama verčia eiti miau medžioti, nors aš žinoma nenoriu. Ji miau taip ir pasakė. Neisi miau su manimi rytoj medžioti, negausi miau netgi pieno palakti. Bet miau man ne maistas rūpi, o miau tavo gyvybė, tarė katinukas. Cici, na jei dėl manęs, tai aš turiu pasiūlymą. Rytoj, cici, eikite medžioti į rūsį, tai bent pagastinsite drebėsgę. Miau, o kas tas drebėsgė? Cici, tai bjauriausias padaras visoje mūsų apylinkėje. Tai cici, didelė šlykšti žiurkė, atsikraustysi čia prieš kokias 5 dienas. Įsivaizduoji, cici, Murkliuk nuo to laiko visas pelės šokdina. Mes per ją cici ir badaujame, ir šalame, nes ji dažnai išveja mus iš mūsų cici urvų. Iš mūsų namų cici ir juose šeimininkauja. Miau, supratau tave, Ciputė. Aš miau susiremsiu su ta pabaisu. Narsiai pašoko katinėlis ir net neatsisveikinęs nubėgo namo. O pakeliui pabaidė kažkokį tamsų šešėlį, kuris pamatęs Murkliuką, spruko jam iš kelio, tačiau katinėlis to padaro nepaisė. Kitą dieną prieš pat medžioklę niekam nieko nesakęs Murkliukas pradingo iš namų. Jis paslapčia nubėgo į rūsį ir atsitūpęs ant slenkščio apsidairė. Garsiai ir narsiai suriaumojo Murkliukas, nes buvo dar toks jaunas, kad net nežinojo, jo katės, eidamas medžioti, niekada neriaumoja. Bet tas riaumojimas neliko be pasekmių. Kažkur giliai tamsoje kertėje kažkas sučežėjo ir bjauriai gergždžiančiu balsu atsiliepė. Kas čia man neduoda miegoti? Miau, čia aš, Murklys, dar garsiau prabilo katinukas. O tu, miau, tai esi ta šlykščioji drebėsgė, ar ne?
Taip, aš esu Drebėzgė. O ko tu nori? Jei tu miau Drebėzgė, tai šaukiu tave miau į dvikovą. Dar drąsiau tęsia Murkliukas. Aš žinau, kad tu bijai pelių ir draugauji su Cipute. O jie jau pagavo tavo kvaišą močią pruncę. Ir jau ėda. Ką? Riktelėjo Murkliukas ir apsisuko bėgti gelbėti Ciputės, bet klastingoji Drebėzgė buvo vikresnė ir iš pasalų atlėkusi užšoko katinėliui ant nugaros bei skaudžiai įsikando į minkštą katinėlio sprandą. Bus tau gąsdinti mane savo fosforiniam akim. Be gailesčio kasdama Murkliuką gergždė piktoji pabaisa. Kaip tu privarei man baimės, kai vakarė jau pas tavo vėplą draugę pelė Ciputę. Per tave, rupūžį galvį, aš netekau gero grobio. Kačiukas fosforinėmis akimis tik dabar suprato, ką vakar pabaidė bėgdamas namo ir keikė likimą, kad gimė su tokiomis šviečiančiamis akimis, kurios jam nešė tik nelaimės, o Drebėzgė vis smarkiau kando jam į sprandą ir Murkliukas, jau netekęs jėgų, gulėjo rūsio tamsoje ir jautė artėjančią mirtį. Atsigavo Murkliukas savo guolyje ir netikėdamas apsižvalgė aplinkui. Savo nuostabai šalia jis pamatė Ciputę ir mamą. Jis vėl užsimerkė, manydamas, kad tai sapnas, bet aiškiai išgirdo mamos murkimą ir Ciputės balselį. Murkliuk, čia mes. Atsimerk, ci. Murkliukas atsimerkė ir silpnu balseliu pasiteiravo. Kodėl jūs abi kartu ir kur Drebėzgė? Drebėzgės nebėra, nuramino jį mama. O Ciputė dėkok už gyvybę. Pamačiusi tave einantį į rūsį ir supratusi, kad tu vienas išėjai kovoti su Drebėzgė, ji drąsiai atbėgo pas mus katės ir per tą drąsą vos nežuvusi spėjo pasakyti, kad tau gresia mirtinas pavojus, murkė pruncė. Mes spėjome laiku atbėgti į rūsį ir gelbėjome tave nuo klastūnės mirtino kirčio. Pasakysime tik tiek, kad nuo tada to namo katės ir pelės sugyvena taikiai ir kartu kovoja su žiurkėmis. Kartas nuo karto besitaikančiamis ten apsigyventi ir skriausti mažesnius už save. Šratinuko pasakėlės. Taigi ši pasaka man labai priminė prieš tai Viktorijos paminėtą atvejį, kai papūga ir šinčila gyvenam viename narvelėje, tai štai tokie žymiai didesni priešai, katė ir pelė draugiškai sugyveno, buvo draugai nuo pat vaikystės ir paskui netgi suvienijo visą savo giminę, kad ir katės ir pelės tuose pačiose namuose draugiškai sugyveno. Na, tačiau noriu paklausti, kodėl tuomet, jeigu šitaip galima draugiškai sutarti, kačiukas iš pat pradžių neprisipažino, kad jis esąs katinas, o štai susigalvojo, kad jis yra paukščiukas. Jis bijojo išgąsdinti pelytę ir kad ji jo nepaliktų. Bet juk pelytė iškart pamatė, kad kačiukas nėra pavojingas, galbūt net nebūtų palikusi. Viktorija, kaip tu manai? Na, aš manau, kad nebūtų palikusi, bet jau ta baimė pirmoji, kol įprastai būtų buvusi. Aišku, bet paskui jie, matot, net neprisipažino vienas kitam, tiesiog augdami kartu pastebėjo, kas yra kas. Na, kai auga gudrėja, tai ir supranta. Žodžiu, viskas ateina su gyvenimiška patirtimi. Bet man vis norisi sugrįžti prie to, kad du priešai, kurie šiaip, kiek mes žinome, istorijoje, gamtoje ir taip toliau, kad katės ir pelės dažniausiai yra tikri priešai. Taip draugiškai sutarė ir aš vis negaliu atsistebėti. Gal galit man dar kokį nors pavyzdžių pateikti, kaip jau Viktorija minėjo, papūga ir šinčila, čia katės ir pelės, kokie dar du tokie, kaip vadinami, priešai gali būti draugais? Na, aš žinau, kad mano šuo labai mėgsta
peles, bet mėgsta ne taip gerąją prasme, taip blogąją prasme. Bet Mėgsta kaip patiekalą? taip kaip patiekalą. Jau yra sudorojusi 2 degučius ir taip tiesiog buvo labai skaudu. Na, nors kai kur mačiau, kad pelės labai gerai sugyvena su šunimis. Bet ne pas tave. Na, pas mane nelabai. Kotryna, gal tu kokį pavyzdėlį? Kažkur skaičiau, kad šuo kalytę užaugino kačiukus mažučius. Na štaip, juk šunys ir katės dažniausiai irgi yra laikomi priešais. Labai gražus pavyzdys. Na taip. O aš pati galiu iš savo gyvenimo, iš savo aplinkos pasakyti, kad aš auginu šuniuką kalytę, kurios vardas yra Tišė. Ir pas mus taip pat yra namuose 4 katės, kurių vardus vardinti aš jau kartais ir pati pradedu maišyti, tarp tų 4 kačių pasimetu, bet kažkodėl labai puikiai atitinka tos gamtos dėsnius, kad šunys ir katės yra priešai. Taigi mano šuo su mano katėm visiškai nesutarė, todėl visos katės dažniausiai būna lojimu įvarytos į medžius, o šuo laimingas laksto uodegą vizgena, kad štai visas dėmesys dabar jam. Ir dar ką noriu iškart pasakyti prie to paties, kad anksčiau mes turėjome dar daugiau kačių ir jos tarpusavy būdavo sutarė šiaip viskas gerai, draugiškai, bet labai pavydžios. Turėjau tokią vieną katę. Kai aš glostydavau ją, kita katė iškart jau imdavo kaip ir šnypšti tokia nepatenkinta aplink mane trynas, kad aš ją glostyčiau. Tada pradedu glostyti ją ir ta, kurią aš glosčiau prieš tai, tuomet jis supykdavo ir irgi pradėdavo ten visokius garsus tokius panašius skleisti. Na ir pas mus yra labai panašus pavyzdys, tik su šunimis. Būdavo 2 šunys, vieną glostai, kitas pyksta, tai tuo metu reikia glostyti abu, nereikia išskirti ir vieną glostyti. O mano tetos šunis, kuriuos aš labai dažnai prižiūriu, yra vienas didelis, o kitas mažutis. Ir tas mažutis, jeigu aš paglostau didelį, kaip pradeda kandžioti, pavadėlį dreskė, kudlas jo visas nuplaukus, nes jis labai ilgų plaukų tas didysis. Tai plaukus peša, tenais draskos loja, kad tik tai jį paglost. Štai viskas dėl to dėmesio. Na, bet aš džiaugiuosi, kad bent jau mūsų pasaka be tokių panašių intrigų žymiai viskas buvo gražiau, paprasčiau ir laimingai pasibaigė. Na, ir kad ta gražia gaida norėčiau kaip ir eiti į mūsų laidelės pabaigą, tačiau prieš tai turime užduoti mįslę. Juoda kiaulė po žemėm knisas. Dar kartą kartoju. Juoda kiaulė po žemėm knisas. Taigi, ir kas tai yra, mes sužinosime ne anksčiau kaip artėjančią laidą, kuri bus lygiai po savaitės. Na, o dabar tiesiog atsisveikinam. Geros jums ir smagios savaitėlės. Iki kitos laidos. Iki. Čiau. Viso. Su jumis buvo Šratinuko pasakėlės.